Penktadienio infostudijoje matysite, Šiaulių chirurgai pirmieji šalyje pritaikė unikalią kelio sąnario atstatymo metodiką. Šiaulių galerijoje laiptai senovinėmis svarstyklėmis siūloma pasverti net ir laimę. Joniškio miškų urėdijos visureigį į tvenkinį įvairavo girtas girininkas, girti vyrai važinėjusi dar ir ginkluoti. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje paskutinės savaitės naujienos. Šiaulių chirurgai pirmieji Lietuvoje atliko unikalią kelio sąnario atstatymo operaciją. Suleidus specialią medžiagą, kremzlė atauga pati. Prieš 2 mėnesius skausmus kentusi pacientė šiandien giriasi jau galinti šokti polką. Žvelgiant, kaip guviai žingsniuoja šiaulietė Jolanta, neįtartum, kad ji ką tik be skausmo negalėjo nei ištiesti, nei sulenkti kojos. Apie sportą ir net pasivaikščiojimą jau nebebuvo nė kalbos. Jaunatvišką moterį kamavo kelio kremzlės trauma. Planuota rimta operacija. Tačiau ponė Jolanta tapo pirmąją šalyje pacientę, kuriai Šiauliuose atlikta nauja kremzlės atstatymo operacija. Beveik be pjūvių suleidžiant specialią medžiagą ir atauginant kremzlę. Per 2 mažus pjūvelius atveria kaulų čiulpus ir šiuo atveju dar panaudojom skystą transplantą. Tai atvėrus kaulų čiulpus priteka daug kamieninių ląstelių ir tas skystas transplantas jisai padengia tą defektą ir sulaiko tas kamienines ląsteles, kad jos vėliau galėtų diferencijuotis į kremzlės ląsteles. Štai operacijos pavyzdžiai, kaip daroma operacija. Speciali medžiaga aktyvina kaulų čiulpus ir taip kremzlė atauga pati. Po operacijos sveikutėlė guviai vaikštanti Jolanta sako, žinojo, kad ji pirmoji Lietuvoje, kuriai kelio operuos naujojų būdų, bet nebijojo. Tiesiog man buvo tokia situacija, kad aš neturėjau laiko nei pagalvoti, nei nieko. Tiesiog galvoju, kad blogiau tikrai nebus, tik geriau, manau, ir sutikau. Nes tikrai buvo jau didelis klausimai, kai reikėjo judėti. Tokia operacija, kai skatinamos kamieninės ląstelės ir kremzliai atauga pati, gali daugeliu atveju pakeisti kelio sąnario protezavimo operacijas bei užkirsti kelią susidėvėjimui ankstyvose stadijose. Tačiau bėda, toks gydymo metodas dar ilgai liks vienintelis išbandytas Lietuvoje. Tai nėra procedūra, kurią kompensuoja ligonių kasos, šio implanto nekompensuoja. Tai negali būti taikoma kaip rutininė procedūra, turi žmogus žinoti viską. Operacija kainuoja 1,5 tūkstančio eurų. Tiesa, ją atlikti valstybinėje ligoninėje esą šiuo metu galimybių nėra. Valdiško įstaigoje tai yra ne visiškai legalu. Daryk, ką nori, rašyk, ką nori raštus ir tai yra nelegalu valdiško įstaigoje už savo lėšas kažką pirktis. Šią Lietuvoje pirmą tokią kelio sąnario kremzlės atstatymo operaciją finansavo transplantą pardavinėjantys verslininkai iš Amerikos. Taip susiklostė aplinkybės, kad mes buvom pasidomėję. Atstovai pas mus atvykę mums papasakojo, mes pasiskaitėm ir jie mums davė pabandyti su to transplantu. Paaiškinom pacientę sutiko ir mes... Jo, taip sutapimas, kad jo, kad turėjom... Jo, viskas sutapo taip, kad ir pacientė tuo pačiu metu atėjo ir tą transplantą gavome. Kol operacijos apmokėjimas spręs ligonių kasos, planuojama dar viena tokia operacija. Vėlgi už tiekėjų pinigus. Kai vien tik Šiaulių krašte tokių operacijų reikėtų bent 100 per metus. Lietuva mini 27-asias tragiškų sausio 13-osios įvykių metinės. Kovotojus už mūsų šalies nepriklausomybę pagerbė ir šiauliečiai. Ankstų rytą miesto mokyklų mokiniai kvietė visus į pilietinę akciją Laisvė. Prisikėlimo aikštėje suspindo iš daugybės žvakelių sudėliota žodis Laisvei. Miesto įmonių ir organizacijų languose taip pat suspindo atminimo žvakės. Netrūko ir kitų Laisvės gynėjų dienai skirtų renginių. Sausio 13-osios Laisvės gynėjų dienos minėjimas Šiauliuose prasidėjo miesto mokyklų mokinių inicijuota pilietinė akcija Laisvė. Skvere prie miesto savivaldybės susirinkę jaunuoliai tylos minutę pagerbė kruvinosios nakties aukas, skambėjo patriotinės dainos. Iš gausybės žvakučių moksleiviai sudėliojo simbolinį žodį Laisvei, kaip įprasminimą to, už ką prieš 27 metus kovojo susivienyje lietuviai. Ankstų rytą Šiaulių miesto mokyklų įstaigų ir organizacijų langus taip pat papuošė degančio žvakelio.
lentelės, įprasminančios laisvės gynėjų atminimą. Taip šiauliečiai prisijungė prie 11 kartą visoje šalyje vykstančios akcijos Atmintis gyva, nes liudyje. Vakare šiauliečiai rinkosi ir rimties ir vienybės akciją, kurioje tradiciškai suliepsnojo atminimo laužai. 1991 sausio 13 mūsų šalies istorijoje paženklinta krauju, tačiau tuo pačiu metu atverstas naujas laisvos nuo sovietų gniauštų Lietuvos istorijos puslapis. Plikomis rankomis prieš okupantų tankų stoja lietuviai laimėjo nelygią kovą. Vyrai ir moteris, jaunimas ir senjorai sukilo, kai 1991 Sovietų Sąjungos vadovybė mėgino jėga į savo rankas perimti reikšmingiausius mūsų valstybinius objektus ir vėl įtvirtinti savo valdžią. Lietuviai į mitingą sukilo visose šalies miestuose ir miesteliuose, tačiau didžiausi neramumai vyrė sostinėje. Čia Sovietų Sąjungos kariniams daliniams šturmuojant televizijos bokštą bei radio ir televizijos komiteto pastatą žuvo 14 žmonių. Keli šimtai beginklių lietuvių sužaloti, dalis jų liko suluošinti visam gyvenimui. Į didžiulę minę, kuri tiesiog stovėjo prie degančių laužų ir traukė patriotinės dainas, buvo be gailesčio šaudoma. Žmonės buvo traiškomi po tankų vikšrais. Kariškiai trukdė paimti žuvusiųjų kūnus ir padėti sužeistiesiems. Tokie brutalūs Sovietų Sąjungos veiksmai šokiravo visą Europą. Kitos valstybės išreiškė palaikymą Lietuvai ir reikalavo pripažinti jos nepriklausomybę. Sovietų Sąjungai neliko nieko kito, kaip atsitraukti. Lietuviai prieš 27 metus įrodė, kad pilietiškumas ir visuotinis ryštas galingesnis už agresiją ir ginklus. Todėl kasmet minima sausio 13-oji viena reikšmingiausių datų mūsų valstybei. Akmenės rajonas šiemet šaliai minint valstybingumo šimtmetį nusprendė 2018-aisiais gimusiems savo gyventojams skirti vienkartinę 100 eurų išmoką. Norėdama išvengti piknaudžiavimo, savivaldybė pinigus mokės tik toms kūdikių susilaukusioms šeimoms, kurios Akmenės rajone savo gyvenamąją vietą yra deklaravusios netrumpiau nei 2 mėnesius. Esamos ir būsimos mamos sveikina tokią valdžios iniciatyvą, tačiau sako, kad spręsti mažėjančio Akmenės rajono gimstamumo tai nepadės. Akmenės rajono šeimos, kurios šiemet susilauks vaikų, iš vietos valdžios gavo gerų žinių, naujienos susijusios su šiemet minimu šalies valstybingumo šimtmečiu. Visoms rajono šeimoms, kurios 2018-aisiais susilauks vaikų, bus mokama vienkartinė 100 eurų išmoka. Panašią iniciatyvą vykdys Kauno rajonas, tiesa ten naujagimio susilaukusiems tėvams dovanojamas kraitelis. Akmenės rajono savivaldybės mero manimu jų sprendimas gyventojams naudingesnis. Gaudamas 100 eurų tikrai naujagimiui šeimai, jie jos išleis to, ko jiem reikia, nes ten būna močiutės jau priperka tų ir vokelių, ir vežimėlių, čia kitokių dovanų gauna. Šiuo atveju žmonės tiesiog pagal poreikius galės tokia kaip savivaldybės dovana, jinai taip gražiai asociuojasi, šimtmečio naujagimiui 100 eurų. Tiesa, pačio gimimo fakto norint gauti išmoką neužteks, savivaldybė yra numačiusi ir tvarka, pagal kurią pinigai bus mokami. Sprendime yra numatyta, kad bus mokami pinigai, kurie 2 mėnesius deklaravo vietą Akmenės rajone, nes nenorėtume vėl, kad atsirastų piknaudžiavimas, aha, dabar aš ten esu Joniškyje, turiu giminaitę, čia užsiregistravau prieš gimdymą, gausiu 100 eurų. Nes mūsų žmonės labai išradingi, čia reikia pripažinti šitą. Tai šiuo atveju vis dėlto yra ta taisyklė. Savivaldybė išmokas mokės iš biudžeto, tam šiemet yra numačiusi skirti 24 tūkstančius eurų. Valdžia tikisi, kad tokiu būdu pagerins demografinę situaciją. Ji kol kas pesimistinė, gyventojų skaičius mažėja. Per pernai metus buvo užregistruotas pats mažiausias rajone gimstamumas ir užregistravome tik 190 naujagimių. Šiaip per metus registruojame per 200 naujagimių. Ir tame skaičiuje dar 50, iš to skaičiaus 53 naujagimiai buvo įregistruoti, kurie gimė užsienio valstybėse. Taigi Akmenės rajone pernai gimė tik 137 kūdikiai. Esamos ir būsimos mamos iniciatyvo už šiemet pasaulį išvydusi naujagimį gauti vienkartinę 100 eurų išmoką sveikina. Labai nustebau, labai džiaugiuosi, tai tikrai yra pagirtinas ir sveikintinas dalykas, nes tai rodo būtent rajono vadovų požiūrį į jaunas šeimas, į jų siekį grįžti būtent gyventi čia, nes čia yra gera, čia jais rūpinamasi ir yra suteikiamos visos socialinės garantijos. Kur galvojate, ten galima būtų išleisti tuos pinigus? Na, iš tikrųjų, kol kas dar negalvojom apie tai, bet manau, kraiteliui kažkokiam reikmenim tikrai panaudosim.
būtent vaiko daikteliams. Kaip galvojat, ar gali padidėti dėl to gimstamumas jūsų rajone? Iš tiesų, nemanau, kad dėl to būtent padidėtų, bet paskatinimas irgi geras. Tuo tarpu Akmenės rajono savivaldybės meras jau svarsto apie dar vieną iniciatyvą, kaip stabilizuoti demografinę situaciją ar susigražinti į gimtąjį kraštą šio išvykusius gyventojus. Galvojama gyvenamąją vietą rajone deklaravusiems gyventojams išduoti Akmeniškio kortelę, kurią pateikus įvairioms paslaugoms būtų daroma nuolaida. Kol kas apie tai meras dar kalbasi su vietos verslininkais. Na, o Laiptų galerijoje pristatyta netradicinė paroda, eksponatai nenupiešti ar nulipdyti, o surinkti iš senovinių turgų ir palėpių. Žemaitis pristatė kelis dešimtmečius kolekcionuotas senovinės svarstyklės. Vienintelis svarstyklis. Atsukti tokį gelžėlį, išėmė dvi moterkelis. Išėjau braškių daugiau. Senovinių svarstyklių unikalios kolekcijos savininkas Andrius parodė, kaip šimtmečių žmonės sverdavo viską. Nuo popierinio laiško iki grūdų maišo. Ant vienos lėkštės dedi daiktą, ant kitos svarelį ir matai, kiek sveria. Andriui tai taip gražu, kad nuo vaikystės negali atsižavėti. Nu mažų dienų prisimenu senas svarstyklėlis tėvo namus. 78-as porą metų teka gyventi dirbti Vilniau. Vaikščiodavau po senamiestį ir senam namį radau visai tokis pamanomas svarstyklis. Ir tas svarstyklis pasidėjo nuo melius kaip puošmena. Ir tik po 30 metų susidomėjau taip labiau. Ir taip svarelis po svarelio, lėkštelė po lėkštelės, svarstyklės lyg pačios susirasdavo Andrių. Vienos jų itin retos Andriui brangiausios. Senas Šiaulių paštininkas dovanojo. Jeigu tikėti žmogum iš katro aš įsigėjau tas svarstyklis, tai čia ir jūsų Šiaulių pašto svarstyklis. Kažkiek metų tarnavus, anusiaut net tuščia voko svorį, todėl tiem garbingai padėjom. Tikrai, prieš beveik šimtmetį laiškai pasverti tiksliai ir mažulyčius siuntinius pasirodo galima buvo pasverti. Štai svarstyklis rodo, kiek sveria sužadėtuvių žiedas. O parodos iniciatorė sako, kad senų svarstyklių paroda labai filosofinė. Linkia pasverti, dažniausiai svetimą. Nedora, savo dora, svetimus pinigus ir netgi viltį. Čia pat surengtas ir gražiausių svarstyklių rinkimas. Profesorius išrinko daugiausia mačiusias, be vienos lėkštės. Ir man gražiausia ir tuos su katrom gal pasverti daugiausia, net 20 kilų ir katroms dar trūks vienos lėkštės. Gal kur nors Žemaitės sumislys ir kada mes būtum tikra toks geras ir pats geriausias. Tiek jaunimas, tiek vyresnioji karta sako, šios antelių noselėmis svorį rodžiusios svarstyklės tikras prisiminimų lobynas. Atrodo, lyg žilagalviai senoliai tuo įžengs į salę ir pasvers obuolių ar grūdų. Jaukus prisiminimai iš vaikystės, iš babytės senos sodybos. Smagu grįžti į vaikystę. Atsimenu, kaip mano amžinatėlis tėvalis grūdų svėrė, maišas tokias, po 50 ir daugiau kilogramų, čia tokio aš nematau. Tai tu prisiminim visokiausiai, bet tai prisiminim, bet dabar vėl iš naujo gimst. Svarstyklių pažiūrėti atėjo ir bankininkas, kaipgi kitaip. Bankas ir tikslumas neatsiejami dalykai. Sako, metalinius pinigus anksčiau sverdavo, ypač jeigu kas juos maišiukais nešė. Tokios svarstyklės parodydavo tikslų skaičių, mat monetos svėrė vienodai. Svarstyklėmis skaičiuotos ir kitos vertybės. Mekstinių į numeksti reikia ten kilogramą vilnų. Tai būdavo, vilnas paprastai reikėdavo dar ir nudažyti. Nu, tai jeigu tau mekstinių reikia kilogramą, tai nusidažysi daugiau, tai paskui be reikalo reiks išmesti. Tai tas vilnoms sverti labai dažnai naudodavo būžis, jis sverdavo. Ir tikrai iš pirmo žvilgsnio pasitikėjimo dabar nekeliančios svarstyklės pasirodo tikslios. Štai sveriam mikrofoną. Pusė kilogramo mažoka, pridėjus dar 200 gramų jau per daug. Tikrinam kitomis svarstyklėmis. Tikrai ir jos rodo 600 gramų. Andrius pasakoja ir svarstyklių gudrybės. Sako, jomis galima ir santykius pagerinti. Miesto dainas. Sunku ir priešnekinti moteriškis svertas, bet kada nuos nulipnų svarstyklių, ten nuo savo žmogaus aktyvai, tos elektroninis ir netikslius, nes moterim aš visada pasakau tiek, kiek jūs nori, kad svertų.
Kad sviruojant antelėms buvo pasveriama pirkėjo naudai, visi atsimena gerai. Pusė obolio, viena braškė ar grūdų sauja visada būdavo dovanojama pirkėjui. Gal todėl jos skleidžia tokią gerą aurą. Nu, nesąžiningas pardavėjas, žinoma, galėjo lėkštelę ir savo naudai paspausti. Bet esą tai buvo taip netaktiška, kad retas tą drįsdavo daryti. Tiek pagrindinių naujienų. Šiandien netrukus dar kriminalai, sportas ir orai. Gražų savaitgalio, nu, mes vėl pasimatysime pirmadienį. Šoklys – didmeninė prekyba naftos produktais. Jako – pasaulio rekordininko alyva, kokybė ir patikimumas iš Prancūzijos. Apsaga – Jako atstovas Lietuvoje. Areštinė atsidūrė girtas Skaisgirio girininkijos 49 metų girininkas ir 35 metų jo bičiulis. Joniškio miškų redijos tarnybinių automobilių Mitsubishi vyrai vairavo į tvenkinį. Policija ketvirtadienio vakarą gavo pranešimą, kad tvenkinyje mirksta valdiška mašina. Pirmiau nei pareigūnai suskubo greitoji medicinos pagalba. Ją iškvietė šūksnių išsigandę kaimo gyventojai. Apie šitą istoriją mes būtume ir nesužinoję, jeigu ne du smalsūs jaunuoliai, kurie tą vakarą atvyko prie tvenkinio pasižiūrėti, koks yra ledo stiprumas jau. Ir jie išgirdo, kad atokiai kažkur prie tvenkinio šūksmus kažkokius ir išgirdo, kad kažkas ten vyksta. Girininkas ir jo bičiulis pirmiausia pageidavo, kad iš vandens būtų ištraukta mašina. Sušildyti ir ligoninį apžiūrėti vyrą atiduoti policijos pareigūnams. Mat vyrai važiavo ne tik girti, bet ir ginkluoti. Automobilyje gulėjo du graištviniai šautuvai ir šoviniai. Ginklus pareigūnai paėmė. Mašinoje akivaizdžiai matėsi ir girtos po tos įrodymai. Ugniagesiai automobilį ištraukė, medikai juos išsivežė apžiūrėti į ligoninę, na, o policijos pareigūnai apžiūrėdami automobilį rado du graištvinius medžioklinius šautuvus. Ir taip pat dar salone buvo alkoholio buteliai mėtėsi užkandos, įvairių dešrų ir taip toliau. Girininkui nustatytas daugiau nei 2 promilių girtumas, jo draugas dar girtesnis. Kol kas nežinia, kas vairavo visureigį, bet akivaizdu, kad tikrai girtas vyriškis, mata buvo važiavusieji girti. Ką girti vyrai ruošiasi daryti su ginklais, irgi turės atsakyti policijai. Kol kas abu sulaikytieji tyli ir apie tai, kur prisigėrė ir kur girti bei ginkluoti važiavo tarnybinė mašina. Šiaulių arenai sausiai paskelbus futbolo mėnesiu ir visą aikštę išklojus dirbtinė žolės danga, šiaulių krepšininkams teko ieškotis kitos vietos rungtynėms. Todėl nutarta sausiai rengti rungtynės Šiaulių regione. Pirmoji krepšinio šventė surengta Pakruojyje. Šią dvikovą šiauliečiai pradėjo 3 BBL čempionato mačų Šiaulių regione ciklą, kuriuo siekiama populiarinti krepšinį bei tapti visam regionui atstovaujančiu klubu. Kitas dvejas rungtynės komanda žais Joniškyje ir Radviliškyje. Pakruojyje Atžalyno sporto gimnazijoje Šiauliai pratėsė pergalių Baltijos krepšinio lygoje seriją. A grupės lyderiai rezultatu 93-72 antras įkį per šį sezoną įvykė svečius iš Baltarusijos Minsko, Cmoki Minsk, ir laimėjo jau 4 BBL rungtynes iš eilės. Jau pirmajame kelinyje Šiauliai spurtavo ir pirmojo ketvirčio pabaigoje susikrovė 9 taškų pranašumą 26-17. Antrojo kėlinio pradžioje visus ant kojų pakėlė krepšį galingų dėjimų sudrebinės Laurynas Birutis. Sėkmingą šiauliečių atkarpą pratėsė Donatas Sabeckis, Evaldas Šaulys ir Arminas Urbutis. Taškų skirtumas vis augo. Po didžiosios pertraukos Šiaulių pranašumas dar padidėjo. Po komandos kapitono metimo Šiauliai pirmavo 63-39. Tačiau vėliau pasipylė klaidos, Cmoki Minsk sudegino deficitą per pusę ir trečio kėlinio pabaigoje komanda skyrė 11 taškų. Varžovai naudojo zoninį presingą, kuris, pasak Šiaulių trenerio, šiuolaikinėme krepšyje.
krepšinėje jau yra nebemadingas. LKL lygoje jį mažai kas benaudoja. Žaidėjai atpratę nuo to, todėl ir pasipylė klaidos, bet tai buvo gera pamoka jaunimui. Paskutinėjame kelinyje šeimininkų persvara vėl ėmė aukti ir vėl perkopė 20 taškų ribą. Šiaulių komandai daugiausiai taškų pelnė Laurynas Birutis, jo sąskaitoje 18 taškų. Pasak komandos trenerio Antano Sireikos, nors rungtynės ir laimėtos, padaryta nemažai klaidų. Žaidė visi 12 krepšininkų, todėl nebuvo lengva išsireikalauti, kad pakilę nuo solelio įsijungtų į žaidimą tinkamai. Šiauliai sausio 17 dieną laukia joniškiečių palaikymo varžybose su Pernu ekipa, o sausio 23 dieną BBL rungtynės persikels į Radviliškį. Ten Šiauliai kovos su Jūrmalos ekipa. Visas rungtynės regionų salėse sirgaliai galės stebėti nemokamai. Gal galime pasikeisti vietomis? Tavo naujienos – tavo mieste. Miesto naujienos.lt Savaitgalį pasak sinoptikų gerokai pasikandžios šaltukas. Naktis iš penktadienio į šeštadienį debesuota, kritulių nenumatoma. Temperatūra nukris iki 8 laipsnių žemiau nulio. Šeštadienio dieną dangus pragiedrės, turėtų šviesti saulė. Temperatūra sieks apie 4 laipsnių šalčio. Naktį iš šeštadienio į sekmadienį atšals iki 9 laipsnių. Na, o sekmadienio diena bus labai panašiai praėjusi. Ramiai ir saulėta, termometrai rodys apie 4 laipsnių žemiau nulio. Šalčiausia bus naktis iš sekmadienio į pirmadienį. Atšals ne tik 11. Laipsnių. Pirmadienio dieną švies saulė, tačiau sustiprės pietų pietryčių krypties vėjas. Termometro stulpelis dieną sieks apie 6 laipsnių šalčio.